skrandus sklandau. Gyvent visai pamiršau, turiu paukščio sparnus, palieku namus. Nebenoriu, leiskit kilt greičiau, no, no, nuo savęs tokio jau pavargau. Kas man yra? Nieko, viskas gerai, Lukai, svarbiausia, tu gyvas. Tėti, kas man yra? Lukai, gali būti taip, kad tu negalėsi vaikščioti. Kaip tai negalėsi vaikščioti? Juk mane vos stuktelė. Na, gal sužeistas stuburas, aš, Lukai, juk ne medikas, aš nežinau. Nesąmonė kažkaip. Na, aš irgi tuo negaliu patikėti. Taigi dabar 21 amžius, dabar prisivė rankas, kojas. Negi tu nori man pasakyti, kad aš nevaikščiausiu. Taip, Lukai, aš irgi sukrestas, bet... Bet gydytas perspėjo apie patį blogiausią variantą. Dar nepadaryti jokie tyrimai, nieko, pradėsi sveikti. Viskas bus gerai, svarbiausia, Lukai, kad tu esi gyvas. O tu čia ką, nuo vakar sėdi? Ne, aš buvau grįžęs namo, bet įsivaizduoji... Kai Vilius pasakė, kad tu ligoninėje, tai aš su šlepetėm, su chalatu tiesiai važiavau pas tave. Gydytojas net pagalvojo, kad aš esu jo pacientas. Gerai, kad neperšalavo, tai gulėtume čia abudu. Pavarai, tėvą. Ai. O, koks tu greitas. O ką, paskelbė šiandien atsiprašymo dieną, tai atlikiau kaip beprotis. Taigi vos kelios pamokos praėjo, tu jau čia. Nieko, paskui dar persigalvusi, va, čia tam. Oi, nu ačiū labai, labai ačiū, lygiau, iš kur tu tokių rožių gražių? Ai, studenčioką tokį vieną nurekė tavau, matyt, nešiasi pasimatymą. Tu jokauji? Ne jokauji rimtai. O ką, pabašliavau, pacanas dabar pinigų turės. Tai palauk, vargščio studentė liko be gėlių. Nu, išgyvens. Žiūrėk, dar kokį limonadą atėmiau. Atėmiai. Aha. Bet taigi čia mokykla, čia ne kažkoks baras tau. Nu jo, o ką mokytojų kambarys skirtas? Tik jau ne alkoholiu gerti. Bet atšvęstai turim kažkaip. Kaip, tai galima švęsti ir be alkoholiu. Rimtai? O ką tu čia nori švęsti? Kad tu man atleidai. Aha. Sveikas, Viliu. Labas. Nematai Luko? Mačiau. O kuris yra? Aš ieškau šiandien visą dieną. Ligoninis. Kaip tai ligoninis? Kas atsitiko? Taigi, sveikas dar buvo, peršalas, susirgo. Mašina jį partrenkė. Kaip tai partrenkė? Kada? Vakar, einu gatvėjau, matau kažkas guli. Tada pamatau mašiną nuvažiuojančią visų greičių, žinai, ir net nepasižiūrėjo, atgal ar gyvas, ar negyvas. Nu, pabėgiu už įvykio vietos. Juk tu savo. Jo, būna žmonės tokie. O kaip tu ten atsirodai, jūs kartu buvot? Ne, sakau, einu gatvę, pamačiau, kad žmogus buvo iš pažinių, supratau, kad Lukas. Tada pamačiau, kad Lukas, paskambinau greitai ir išvežiu. Tai, bet svarbiausia, kad gyvens. Bet tai kaip čia mes kitą ar vakar? Ką jūs vakar? Čia vakar vakare buvo. Nu taip. Žiūrėjau. Klausyk, aš kaip tik einu aplankyti Luko. Gal jau atsigavo? Nenorėtum su manimi? Ne, aš negaliu, aš kitą dieną. Ne. Kodėl? Aš labai užsiemu šiandien. Kaip nori? Iki. Agne, aš labai atsiprašau. Tai tu manęs neatsiprašinėk, ašgi nekokio Severijo. Nebijom mes tos Severijos. Agne, susipažink, čia Eligijus, mano gelbėtojas. Malonu. Ir man malonu.
O gelbėtojas tai čia kuria prasme? Na, taigi iš tos istorijos su nuotrauka mane išgelbėjo. Seišinu, kad ten ne mano tikri kadrai, o montažą. Nu, anokščia mano nuopelnas, ten aišku, plika akim matosi, kad netikra. Tai aš ir reitą patį sakiau. Bet ačiū Dievui, kad ta istorija baigėsi ir nieks jau jos nebeprisimenu. Vat aš dabar turiu problemų su Benu. Taigi direktorius dabar jį pasikvietė, nori iš mokyklos mesti. Įsivaizduoji? Tai man sakė Benas. Buvo atėjęs pas mane ir labai atsiprašė. Na tai, žinai, galvoju eiti pas direktorių prašyti, kad paliktų į mokyklą, kad neišmestų. Na taip gražiai atsiprašė, tai gaila man vaiko. Ir šaunuolis, kad atsiprašė. Bet tai sakė, kad dėl tavęs visą tai. Kas dėl manęs? Tas nuotraukas sumontavo. Įsivaizduoji, kad mokykloje kiltų didesnis skandalas ir nuo tavęs dėmesį atkreiptų į mane? Nelabai supratau. Na, dėl to straipsnio, kad tą straipsnį pamirštų, tavęs nebekaltintų. O žinai, kai aš taikinį atsidūriau, tai jau niekas net nebeprisiminė, kad tu ten kažką žurnalistui prikalbėjai. Ar... Taigi aš tau sakiau, Milda, kad aš nekalbėjau su to žurnalistu. Na, taip, bet žodžiu, Benas tave gelbėjo atsijyti. Na, bet tokiais būdais. Na, tai džiaukis, vaikai tave myli. Bet amelė kažkaip kitaip galėtų rodyti, kam kitus mokytus juodinti. Jėzus, tie vaikai. Sėkis, Viliu, sėskis. Sveikas. Sveikas. Gerai. Nu, kaip jautiesi? Silpna dar. Matai, aš kaip tik pat tėvą išrašė mano, tai aš kaip tik atėjau ją pasiimti. Tai galvau, pas tave užsuksiu tai. Sako, kad tu mane išgelbėjai. Nu, nieko aš tenas neišgelbėjau, žinai, tiesiog ėjau pro šalį ir tiek. Nu, bet jeigu ne tu, tai aš jau būčiau miręs. Toks tas mano ir nuopelnas, žinau. Nu. Išgelbėjo, Vilius, išgelbėjo. Dėkui tau dar kartą ir jeigu ne Vilius, tai aš neturėčiau gyvo sūnaus. Ne, tai aš manau, kiekvienas iš mūsų tai būtų pasielgęs, taip? Ne, Viliu, aš manau, kad ne kiekvienas tas jis subinė ir dabar saugo savo, paliko jį gulėt vietoj. Nieko aš jį surasiu, aš tikrai jį surasiu. Reikia pagauti tą išgamą. Klausyk, Viliu, nu, kaip jis atrodė? Nu, klausykit, nu, buvo tamsu. Iš tikrųjų, aš buvau susijaudinęs, nieko išgirdau, tiesiog trenksmą atsisukau, pamačiau gulintį žmogų ir nuvažiuojantį automobilį, daugiau nieko. Na, o automobilis koks? Sidabrinės spalvos. Nu, aš taip ir pasakiau, inspektoriai. Pasakiau viską, ką žinau, bet sakė, kad tokių parodymų neužtenka. Nu, tai... O tai tu, kaip, Lukai, nieko nematei ten? Nieko neatsimeni? Nepykit, bet aš pamanu tik tais artėjančius žibintus. Nu, aišku. Tai kaip jautiesi, gal tave jau tuoj paleis, ką? O, jam bejoju. Matai, mokyklai sunku be tavęs. Nes neturi nuo ko nusirašyti inginiai. Būtent. Pasveiks turės. Nu ką, tai aš jau lėksiu. O kokios tau klasės pamoka dabar? Tai kad mane darai jau pamokų. Lėksiu namo. O, prisiminėjau, aš gi namų nebeturiu. Kaip? Taigi grįžo dvynių mama iš Airijos. Dabar kaip ir man nebėra vietos tose namuose. Tai kur tu dabar gyvensi? Nežinau, susirasiu kitą būstą. Na ką, bėgu ieškot namų. Iki. Iki. Labai maloni moteris. Taip, tik jai nelabai sekasi šitoje mokykloje. Kodėl? Na, nelabai aš to noriu pasakoti. Na, tai čia su tavo seserim susiję. Severija. Taip. Tiesą pasakius, nieko naujo nepasakysi. Tu man apie ją žinai, aš ją pažįstu kaip nulupta. Jo, ko ten tik nebūdavo, aš atsimenu, kaip jinai vaikystėje mane ir dubasindavo. Tokių istorijų. Tai jūs nelabai sutarėt, ne? Nu, kodėl? Sutarėm, kai reikia, mes labai draugiški. Tik taip pasikandžiat mėgstam. Kaip čia suprasti, o kaip pasikandžiat? Nu ką, jokai, Severija gi humoro jausmo neturi. Ai, pastebėjau aš tą. Tai ką? Skriaudžiai jinai tą Agnę.
Sakyčiau, labai nemėgsta jos, tai visokiais būdais stengiasi išgrūsti iš tos mokyklos. Keista, tokia faina moteris. Ką faina, klausyk, gal jau man čia pavydo sceną reikia iškelti. Nu, baig, tugi pas mus gražiausia. Oi, mano kinu, tu. Koksai gerulis. Tik padariau pastabą, kad namai netvarkingi, o žiūrėk, ir tvarkaisi. Tai matai, aš labai stengiuosi prieš tamstą mokytoją. Nenoriu būti va toks dvietūkininkas, noriu būti penketūkininkas. Šaunuolis. Dulkės nusibodo, neleisiu ašgi tau bardakė gyventi. Oi. Aš pasirodo... Nebeturiu namų. Eik tu. Ką, dviniai išvažiuoja pas savo motiną? Ar būtą pardavė? Ne, dvini motiną sugrįžo. Na tai ką? Kągi dabar darysi, vargšelė bename? Nežinau, ieškosiu kito būtą. Žinai, mano reikalavimai tokie visai nemaži. Nenorėčiau, kad 100 km būtų ir kad kokia lūšnė. Aš žinau tokį vieną būtą, ką? Jo. Tikrai? Kur? Nebrangus. Maždaug mokesčiai būtų tokie rublis, bučkis ir bulkutė, nu, plus komunaliniai. Nesupratau. Na, įsivaizduok, kad tu kaip tik atėjai apžiūrėti naujo būto. Na, kaip tau jis, ką? Kaip patogumai. Gerai. Na ką, neblogas būtas. Aš irgi taip manau, ką? Neblogas. Tai prašom tada. Ką? Ką, susimokėti? Mėnesį į priekį. Gerai, Lukai, turiu eiti. Laikykis. Draugas atėjo, nebus liūdna. Vėliau, dar kartą didelis ačiū. Atnešt ko nors? Ne, nereikia, tu eik greičiau, dar pavėluosi. Gerai, iki. Iki. Visai gerai. Labai skauda. Skauda. Tai tu neliūdėk. O ko man čia linksmintis? Džiaukis, kad likai gyvas, čia svarbiausias dalykas yra. Žinai ką vėliau? Kai išeisi iš ligoninės, tada ir džiaugsis. Jeigu išeisi iš ligoninės. Ką tu kalbi? Tai aišku, kad kada nors išeisi iš tos ligoninės. Žinai, čia negulėsiu, nu. No official request has been made, but as my colleague Richard Roth just said, žinai, aš pagalvojau, nieko gero turėti tokią kabariokę mokytoją. Vektu. Aišku, kas? Kaip tai kas? Daug? Tik gal man jau išeiti? Ne, nereikia išeiti, bet ašgi dabar daug ko negalėsiu daryti, ką? Tai aš... Palauk, aš dabar negalėsiu mėtyt kojinių, kur nori. Drabužius tvarkingai turėsiu susidėti. Ir kavos padelį negalėsiu palikti nešvariu. Taip, turėsiu susiplauti. Problemas. Taip, ne, aš problemą turėsiu. Varkšelį. Tai gerai, aš... O šitas... Kas? Klozeto dangtis. Tai aš šį turėsiu, ką, tai atidarinėti, tai uždarinėti. Ne, čia visai tragedija. Ojojojojoj, klausybė, duok, kad mers išgyvensi, ką? Nežinau. O dar praeities klaidos. Aš kai nesudeginau buvusių merginų nuotraukų. Nu, gal nereikia taip drastiškai, nu jau palikim tą praeitį. Kaip palikim? Gerai, tegul būna. Bet gal susitarimkim, kad nu šiol neturėsim paslapčių. Kas dėl paslapčių,
Aš tau ryte kai ko nepasakiau. Atsimeni, kai sakiau, kad atvežė berniuką po avarijos. Mhm. Jis tavo mokinys. Mano mokinys? Kas? Lukas. Dieve mano. Na, tai padarėm viską aišku, ką galėjom, bet pasekmės... O, ten pasekmės nelabai aiškios. Matai, gali jis tikrai nevaikščiot. O, Jėzau Marija. Na, kaip, susitvarkysi? Na, kaip tik susitariau. Varau pas draugelį servisiuką. Dūra tai Jadvyga. Važiuot nemoka. Ryškiai nei stulpelį, o į kokį medį atsitrenkė. Tai kodėl taip manai? Nu, žinau, mano boba buvo į stulpelį įvarius. Visai netokio žymės. Gerai, dėkui. Labas, tėti. Lukai? Kaip sakė tavo draugas Vilius, kokia buvo spalva? Kokia dar spalva? Ne automobilio. Kokia spalva buvo? Kuris tave partininkė? Kaip jis sakė? A, man atrodo, sidabrinė. Sidabrinė? O kas yra, kodėl klausim? Turiu įrodymų, kas galėjo tave partrenkti. Tai ko tu mane sakė, aš nesuprantu, ar tau sunku buvo pasakyti? Dieve, dieve. Na, aš buvau pavargęs po budėjimo. Taip, aš buvau pavargęs ir nenorėjau tavęs nervuoti iš pačio ryto. Taip, o kaip man jaustis, aš nuėjau mokyklą, Luko nėra pamokose. Aš klausiu dar, kur mano geriausias mokinys, dar pagalvojau, kad iš pamokų pabėgo. Va, matai, kaip tu dabar iš karto susinervinai? Nu, tai taip, susinervinau, tai kaip aš galiu nesusinervinti, Robertai? Agne, tu iš karto viską dramatizuoji. Nu, ką čia aš dramatizuoju, ką čia dramatizuoti dar, čia ir taip viskas dramatiška. Tėve, tai ką daryti dabar, ką? Nežinau, tai ką lauksime, kol padarys visus tyrimus. Ir tada galvosim. Lauksite, kol bus per vėlų? Aš nežinau, Agne. Robertai, nu tai tu žinok, nu taigi tu gydytojas, nu kaip tu nežinai? Tai ko tu mane sakė, aš nesuprantu, ar tau sunku buvo pasakyti? Dieve, dieve. Na, aš buvau pavargęs po budėjimo. Taip, aš buvau pavargęs ir nenorėjau tavęs nervuoti iš pačio ryto. Taip, o kaip man jaustis, aš nuėjau mokyklą, Luko nėra pamokose. Aš klausiu dar, kur mano geriausias mokinys, dar pagalvojau, kad iš pamokų pabėgo. Va, matai, kaip tu dabar iš karto susinervinai? Nu, tai taip, susinervinau, tai kaip aš galiu nesusinervinti, Robertai? Agne, tu iš karto viską dramatizuoji. Nu, ką čia aš dramatizuoju, ką čia dramatizuoti dar, čia ir taip viskas dramatiška. Tėve, tai ką daryti dabar, ką? Nežinau, tai ką lauksime, kol padarys visus tyrimus. Ir tada galvosim. Lauksite, kol bus per vėlų? Aš nežinau, Agne. Robertai, nu tai tu žinok, nu taigi tu gydytojas, nu kaip tu nežinai? Tai ką sakai, tik užsienyje galima operuoti? Taip, pas mus dar tokių operacijų nedaro. Nėra sąlygų tam. Aišku, kainuoja. Brangiai kainuoja? Jo. Labai brangiai. Ir tėvas tokių pinigų neturi. Man sakė taip. Ką darysim? Neįsivaizduoju. Labas. Labas. Kažkas atsitiko? Blogai viskas. Ir nieko gero nešviečia. Ką čia šnekat? Draugė, kurį žadėjo gauti man darbą, pasirodo, man jo negaus. Tai gal kokių kitų darbų yra? Darbo biržo irgi nieko gero nešviečia. Pasirodo, tokių kaip aš grįžusiu iš užsienio šimtai. Tai vis tiek gal su laiku dar kažkas atsiras? Su laiku. O iki to laiko iš ko gyvensime? Tai aš galėčiau gal į kavinę grįžti, vėl plausiu indus, gausiu šiek tiek pinigų.
Ką čia nusišnei? Pats supranti, kad čia nesąmonė. Vairuotojas nenustatytas. Labai gerai, kad nenustatytas. Labai gerai. Čia kas? Užėkit. Augintai, sveikas. Na ką, reikia dar laisvų dienų? Ne, ačiū, ne, nereikia. Kaip reikalai? Ne, vaikas atsigavo, bet nėra taip gerai. Yra padarinių, vaikas gali nebevaikščioti. Kaip tai nebevaikščioti? Dieve mano. Man. O ką, gydytojai? Na, nieko negali padėti. Bet šiais laikais? Na, yra nors šiokia tokia pagoda, kad tyrimas pajudėjo iš mirties taško. Ta prasme pajudėjo. Na, Luko klasiokas lyg tai įsiminė automobilį, kuris partrenkė Luką. Jaučiu tą pašalą,